Kai kalėdų senelis gauna daug laiškų, jam reikalinga pagalba. Bibus LT – patogi paskola. Laida pristato burnos skalavimo skystis visai šeimai Oral Flux. Labai gaila, bet ir visi vaikučiai iš tikrųjų tą odelę tokią jautrę turi. Matosi, kad jau nori joti, tai jis vis tiek eis, kas savaitgėlį ten paglostės, arklį paglostės, o paskui pradės mamai žyti, jau mama jau nori joti. Neskirybos atneša psichologinės traumas, o tai, kas vyksta iki jų ir po jų. Apie tai kalbėsime šeštadienį, lygiai 10 valandą laidoje Padėkime augti per BTV.